because a very important game for us. We fight, I think, every possession for this win. Third quarter, it was very crucial that we play great defense and we scored 26-10. We won on this quarter, and I think we control the game. And it's only 1-1. We expect a totally, totally different game on Saturday. And we need also to be even more aggressive on both sides if we want to have this second win that we fight from the beginning of the season to come on playoff and to be ready for these games. Svarbios rungtynės mums, svarbi pergalė, gera energija, gynyboje žaidėme, kontroliavome rungtynės, bet tikime šeštadienį visai kitokių rungtynių, nes dabar rezultatas vėl lygus, 1-1, dabar turime būti dar agresyvesni abiejose aikštės pusėse, jei norime laimėti šeštadienį rungtynės ir žengti į pusfinalį. Hello, coach. Congratulations on the victory. After the first game, you mentioned that three-pointers was one of the key reasons why you lost. Today, you made 14 three-pointers. What was different in shooting them? Of course, everything starts from defense. If you play defense and you start to feel the game from defense, after if you have open shot, you have bigger chance to score. On the first game, I think our mistake was that we tried to fill the game from offense and we was, you know, make a lot of shots, first action without sharing the ball, and it's not easy. But if you feel defensively very aggressive, if you feel on the game that I'm ready to play, we create open shots, because we create a lot of open shots today. I think we have a lot of good shooters. Team was start the game excellent. Kaberidis also, it's one more player that has this ability. And I think that was the reason that we scored. Of course, we played home, we had this feeling, but our defense gave us, you know, the chance to fill the game and to score this series. Klausimas buvo, kad po pirmų rungtynių sakė treneris, kad buvo viena priežasčių tritaškiai, bet šiandien Klaipėdos Neptūnas juos pataikė. Treneris sakė, kad viskas prasideda nuo geros gynybos, jie apsigini, gerai jausiasi polime. Buvo problema, kad nesidalinom kamuolį pirmose rungtynėse. Kaip ir sakiau, esi pasiruošęs susikurti gerų progų, tu jas automatiškai ir pataikysi. Šiandien gerai prisidėjo prie pergalės ir Timas su Džordžu. Gerai žaidė, gerai pataikė ir mums tai labai padėjo. Žaidėme, aišku, namie ir taip pat namų sienos prisidėjo prie to. Have you got any news about Žygis Janavičius injury situation? He went to the hospital. He had MRI, we'll know tomorrow, but the first feeling is not good, but we need to wait for the results, and after we need to see the situation and to be ready for the next game. Klausimas buvo apie Žygimantą Janavičių, kuris paliko aikštelę jau pirmajame kelinyje. Tai treneris atsakė, kad Žygis jau nuvažiavo į ligoninę, švietė jam petį. Pirmas jausmas iš trenerio pusės blogas, bet žiūrėsime rytoj dėl išsamesnių tyrimų. It seemed like this injury motivated the guys even more, and one of those guys who stepped up was Ignas Argiūnas, who was everywhere, even on the offensive glass. How do you commend this performance from Sargiūnas, and how important was he tonight in getting this victory? First day that we start to prepare the playoff, I said this and I mean this, that on playoff, the most important is the player that are coming from the bench to be ready, to give you the extra things. And today, all the players that came from the bench was ready to play. They was ready to sacrifice for the team, and that was the key. And of course, Ignas has the quality, because first of all, we need to mention about his defense approach.
He had, I don't know how many deflections, we'll count later, but he had a lot of deflection. He put a lot of pressure. And it's what I said before, when he played this kind of defense, and he's one player that he ran excellent on the floor, on transition, and he filled the game, he has the talent to score tough shots. And this is his quality. And it's one player that he's grow up, and he's very important for us. Tai treneris sakė, kad pirmą dieną, kai ruošėmės play-offams, aš sakiau žaidėjams, kad kurie kyla nuo suolo, turi duoti dar daugiau energijos, žengia į aikštelę. Jie šiandien buvo pasiruošę atiduoti visas jėgas. Ignas sužaidė puikias rungtynes, gerai spaudė varžovus, daug numušimų padarė, jis tikrai turi talentą ir jautė šiandien savo žaidimą. Ažalas Tubelis received the MVP trophy before the game. You met him just 3 months ago, but how did he grow up during this period of time, and how proud are you of him in these months and today also? First of all, I'm very happy for him. I think will not be the only trophy, and I hope he will not be the only trophy, and I believe that in the future he will have a lot of trophy, personal and team trophy. It's one, I think, one of the best players right now in Lithuania, and it's a great prospect for Lithuanian basketball. And I'm also happy that MVP of the league was one Lithuanian player from our team. Of course, also we need to give the credit to his teammates, because we have one team which is unselfish. Everybody play for the other. And us has a talent, and the team, from the team system, I believe that he grow up his talent. And the last thing that I would like to say for us, when I came here, I remember all the generals, I have some interview, and they told me that it's rumors about us, that it's not practicing well. And really, it's something that we need to understand, that to play for this level and to play for this, how he play us, if he's not practicing very well, if he's not focused, he cannot play. He's one player very important for Lithuanian basketball. I think everybody needs to understand that we need to protect him, and he needs, you know, to make the step, and he will be the future, I think, one player that he will be on the national team and in high level teams on the future. Klausimas buvo apie Ažalo Tubelio atsimtą naudingiausio reguliaraus sezono statulėlę, kaip jis paugo jūsų akise, kadangi su juo dirbate 3 mėnesius. Treneris sakė, kad aš labai džiaugiuosi dėl jo, tikimės, kad tai ne vienintelis trofėjus, kurį jis turės savo karjerą, vienas geriausių žaidėjų Lietuvoje, reikia atiduoti pagarbą ir komandos draugams, su kuriais Ažalas žaidžia. Nes visi žaidžia vienas dėl kito, tikrai nesavanaudiškai. Kai aš atvykau į šią komandą, girdėjau kalbas, kad jis nesistengia treniruotėse, bet reikia suprasti, kad kaip jis žaidžia dabar, jei jis nebūtų susikoncentravęs treniruotėse, jis taip nežaistų. Tai jeigu jis padarys tinkamus žingsnius ir sprendimus ateityje, tai bus vienas geriausių Lietuvos žaidėjų ir rinktinės vienas lyderių. And the last question about the upcoming game 3. After you took over the team, you lost just one away game, not in Klaipėda. What would be your message to the team before that crucial game 3 away in Vilnius? First of all, I think it's a final for both teams. Wolves is one team with great quality. Of course, we expect that it will be totally different approach, physicality. It's also a final for them. So this is what I will try to share with the players, that in this kind of game, playoff games, final games, the details is the most important. What I mean details, how the 50-50 ball, rebounds, physicality, is not tactical things the most important. Our most important is the approach that we'll have on the game, and how strong we'll be mentally for 40 minutes against a team with great quality and against one team that they will put a lot of pressure to us.
Klausimas buvo, kaip perėti komandą, pralaimėti tik vieną kartą išvykoje, tai treneris sakė, tiksliau, dar prie to paties klausimo, tai kaip ruošitės artėjančioms trečiosioms ketvirtfinalio rungtynėms, tai treneris sakė, kad finalas abiejoms komandoms, Wolves turi daug geros kokybės, bet aš bandysiu sakyti savo žaidėjams, kad detalės, o ne taktika bus svarbiausios tokiose rungtynėse ir turime gerai ir pozityviai žiūrėti į artėjančią dvikovą šeštadienį. Treneri, serija grįžta į Vilnių, trečiasis rungtynės, kuriuose spręsis viskas. Ko nepavyko padaryti vakar, kad ta serija užsidarytų Klaipėdoje? Nepavyko žaisti tokio krepšinio, kokį mes šiandien norėjom. Sveikinam Neptūną, puikiai pasiruošę rungtynėm. Kaip ir minėjot pats, serija grįžta į Vilnių, viskas vėl pasistato iš naujo ir turim būti geresni šeštadienį. Eigirdo Žukausko kol kas pasirodymas šitoje serijoje atrodo kaip, na, Lietuvoje, kalbant apie jo žaidimą, viena jo geriausių atkarpų karjeroje. Kaip pavyksta, sakykim, sukurti jam tas teigiamas aplinkybes ir kaip norėtumėt jas perduoti ir kitiems žaidėjams? Manau, kad kažkuriuose situacijose Neptūno gynyba gal tą diktuoja, kad mes Eigirdui atsidaro tam tikri plotai, bet vėl aš nenoriu veltis dabar į individualius pasirodymus. Manau, kad daugiau aš turiu galvoti apie komandinius dalykus. Kalbant apie tos komandinius dalykus, kurie būtent žaidimo elementai, sakykime, aikštelėje labiausiai netenkino šį vakarą? Manau, kad mūsų energija ir pastangos kai kuriuose vietose. Sveiki, treneri. Bent porui kelinių turėjot pražangų iki bonuso, vėlai kelinių metu turėjo menį, bet nei tų pražangų neišnaudojot, atrodo, nei apskritai nepaspaudėt Neptūno, bent išskyrus kelias situacijos. Ar pasigėdot būtent to agresyvumo daugiausiai gynyboje, būtent prieš kamuolį, ypač kai varžovų komanda neteko pagrindiniai žaidėjo? Nu, puikus pastebėjimai, būtent taip aš ir mačiau, kad mes... Play-offos, jeigu tu nori kažko, tu turi lūptis visų pirma, jeigu tu baigi kėlinį dar turint vieną, dvi pražangas iki bonuso, tai manau pasako daug. Neptūnas viena prasčiausiai pagal procento pataikančių komandų tritaškius Lietuvos krepšinio lygoje, pirmos rungtynės 6, tik tai tritaškius šiandien 14. Kas buvo kitaip nuo pirmų rungtynės, apskritai nuo viso sezono? Ką dar kitaip? Kaip ir minėjau, jeigu tu neišėjai sutinkamą presiją, kažkur tave nubaus individualiai, eina tam tikros rotacijos ir žaidėjai su meistriškumu, faktas, kad jie tas progas išnaudos. Kokia yra Garrisono Brookso situacija? Laukiam tyrimų. O trauma kokia? Dar neaišku nieko. Dar neaišku. Šiandien 18 laidų iš jūsų pusės, tai kokios buvo tos pagrindinės problemos polime, ar tai Neptūno spaudimas, ar jūsų kažkokios? Kaip ir sakiau, Neptūnas gerai pasiruošė tiek šitom rungtynėm, tiek šitai serijai. Matėm tam tikras klaidas pasikartuojančias ir nuo pirmų rungtynių, ko nepavyko šiandien išspręsti. Ir tiek. Kokia turėtų būti pagrindinė žinutė iš jūsų ir apskritai iš komandos lyderių visai komandai prieš trečias lemiamas rungtynes? Kad nesvarbu, ar tu laimi vienu tašku play-offose, ar tu 20 laimi ir su pralaimėjimas. Ir lygiai tas pats serija yra 1-1. Ir turim dar vienas rungtynes, jis turim namuose, dėl ko mes dirbom visą sezoną, kad turėt namų aikštės pranašumą ir turim jo pasinaudoti.